Mes mokėsim numirti. Mes mokėsim numirti, jei tėvynė aukos reikalauja. Nesuriš mūsų gretų nieks vergovės pikta grandinė. Neišmoksim sulinkt prieš ateivių įstatymą naują. Savo brolį parduot dar visi neišmokome ne. Kraštą ginsime šį kaip senovėje protėviai gynė. Balsą žemės gimtos išnešioja giliausiai širdį. Nors laukai ir keliai pavergtųjų dėjonė nutvinę, kur klausysies, aplink svetimųjų žingsnius te girdi. O juk bus dar diena, kai pro vėliavų plazdantį mišką baltas rytis pakils ir padangė aukštoj suspindės. Mūsų kraujas gėdos pro gimtinės vėlėna ištryškės ir ant kapo nykaus šviesios taurės lelyjų žydės. Pardundės traukiniai įsivežę jaunatvišką dalę, visi monai išdils tarsi pjautuvas dyla dėlčios. Grįžę mūsų tėvai, mūsų sesės iš Komi Uralo, atsiklaupę čionai, verkdami gimtą žemę bučios. Mes mokėsim numirt, ne už svetimą mintį ar žodį, ne už tuos, kurie skriaus, dengdami viską melo tamsa, tik už rytą, kuris laisvė saulę didingą parodys. Mes mokėsim numirt giedrų veidų ir tvirtą dvasę. Eilėraštis parašytas 1949 metais.